čia? Ne Klauskas buvo vakar. Klauskas laukia rytoj. Nebus lengva įprašyti drakoną į narvą? Drakonai labai prisirišę prie savo sergėtojų. Jis neleis jai mirti, paukos net savo paties gyvybę. Šiais metais... Padėk mums, Bink. Tik tu gali tai padaryti. Tai paskutinio imperatoriškojo drakonų sūnus. Privalau jį apsaugoti. Likimas. Kajau! Sujungs juos... amžiams. Tai mano likimą! Būk atsargiai. Kuri gelbėsi? Drakonų sergėtoja. Greitai kinuose.